Sveiki visi, su jumis aš GameLab2 ir išėjom Sync Challenge, kur galima laimėti piną. Aišku, viskas taip aфиgenai, turim, žodžiu, mūsų tikslas yra pereiti pilnai ir kadangi boksų nėra, nes turbūt kiek dienų liko, 3 dienos liko, tai mums reikia pereiti tiesiog savo šiaudienus, tai net nežinau, kokį mums šitą, aš manau, kad pasimsiu čia Edgarą. Edgaras čia neblogas, bet to visus, kurie man eina į draugus, aš visus priemu. Bet to dar, kad primenu, pas mane yra klubas, Game Club 2. Ok, pasiemam Edgarą, tai yra Edgarą. Kariukai viskas, ok, varam į kovą. Tikiuosi, kad mes šitą Mėtų čempionatą laimėsim, ne taip kaip kitus, nes kitus mes pralaimėjome. Aišku, čia žiūri set, bet vis war vis. Iškart paspaudžiu ant gadžeto. Minus vienas ir galbūt net padarysiu minus antrą. Būtų labai borai. Blogai. Oi, pereisim. Minus komanda. Aš net nenaudosiu gadžeto, nes pas mes jau yra random dar vieną priešą. Kuris labai pasiduoda. Aš net jiem... O, visą laimėjom pirmą. Ui, kiek dylo atims. Ui, kiek dylo atims. Ui, kiek daug. Bet kadangi... kaip tu rizikuoji, žmogau. Na, šiaip tu nieko to nerizikuoji, mes tiek laimėsim. Nu, bet dėl įdomumo... rizikuoji niek. Ui, nu žodžiu, antrą vietą paėmėm, tai ir visai tas kaip laimėjimas. Taip, laimėjom 111, gavom prizą. Labai ačiū, varom toliau. Tai mes turim du kartus sužaisti kiekvieną mapę, po to bus kitas mapas, nu žodžiu, viskas normaliai. Tai iš karto, pavyzdžiui, gečito varom į centrą su Derilu. Aišku, žiauri lagina. Nors intikas geras, nežinau kodėl. Ar šokim pas jos. Turbūt paims išimti visą. Nepavyko dėje. Nes žiauri lagina. Tiesiog žiūri pikstu, nes nepavyko. Tas barlis tiesiog kaip nusibodo. Jam jau kaip ir gana mėgauti savo šlovės akimirkose. O ne, aš miriau. Išgyvenau, jau galvojau, man jau galas bus. Bet jie vis mus persikioja. Padėk, Derilai. Gerai, mums reikia Darylą turbūt, kad jis pašalins Barlį, o aš tikiuosi pašalinsiu. Jam, aišku, man čia lagina. Jam ne. Aišku, maniau, ką Darylas daro per tą visą laiką. Nu, pažiūrėsim, kai aš atsisponinsiu. Ok. Atsisponinau. Jis, žodžiu, mums labai galas, mūsų komandos nemiršta. O štai mes mirštam. Štai. Aš vėl miriau. Ok, gal ir nemiriau. Yes, paėmėm antrą vietą. Tai žiūri gerai, ten yra kažkas. Ta, kaip mums nepasisekė. Nu, visą. Derilai... nelabai gerai, kad atėjai pas jį, bet kaip buvo, kaip buvo. Tai mes kaip ir šitą mapą jau pabaigėm. Dabar yra, ai ne, 3 mapą, todėl varom dar kartą ir pažaisim. Tikiuosi, kad laimėsim. Nes tai nėra sunku. Bet su Dinamaiku tai nežinau, nes jis mėtytojas. Ok, pašalinom pirmą priešą.
Pas mus čia yra. Ok, žodžiu, aš miriau. Palauksim, kai atsisponinsiu. Na, štai ir aš. Aišku, kaip tu, mes nesam pelės, kad... Nu, žodžiu. Dinamaikas gali apsaugoti visą teritoriją mėtydamas, o šiaip galima atsidėti tą visą laiką. Ir mums reikia atbatlintis. O dabar, ai, sieną nes sprogdinas. Nuo kada? Žinot... Visada sakydavau, kad... Varom. Ok, su šito vieno dalyko sustvarkiam. Tikiuosi. O gal ir ne. Nu, tikėjausi, kad pasiseks, bet pasirodo ne. Bet nieko tokio. Už tai pirmą mapą pabaigėm sėkmingai. Antras mapas, aš net nežinau, manau, kad Edgaras vis dar geras, todėl varom į kovą. Labai ilgai krauna, bet mes esam su bazu, tai viskas ok. Naudojamės tos pačios taktikos, varom į centrą. Čia svarbiausia, kas pirmas į centrą ateina, tas laimi šiaip tai. Nelabai pasisekė, kad užšokau ant dviejų, bet nieko tokio. Pala, man pasirodė, kad mano vienas iš draugų... O, permetė kaip tik ant bokso. Ačiū. Galiu pasakyti. Žodžiu, aš galbūt... Bu... Kuris? Ai... Bro, ai, su super išėjo, nuspratau. Ok, varom ieškot kitų. Šiaip tai mes laimėsim vien dėl to, kad turim aštuo. Nepasitikė, ką aš radau. Jei jūs galvojat, wow, naujas ofigienas kinas. Pup. Ok, vieną išėmiau. Žmogau, aišku, labai sorry, kad tu nelaimėsi, bet mums reikia pergalės. O tu dar sužaisi vieną kartelį. Ok, galėjau, turėjau. O, gailas. Vargu galvojat, kad aš tyminuosi, tai ne, aš nesityminu. Žiūrėk, pam, viskas laimėjom, iš karto galiu užkraut superę. Kaip tau nepasisekėt. Čia. Laimėjom, turim 20 bankių. Ir vėl laimėjom. Vot, tai ką, čia Edgaras labai geras? Nežinau. Varom į antrą. Į ketvirtą. Tai kiek mes laimėjom, tai mes laimėjom 333, nu jau 400 turėjom, tai visai pasisekė, toj pačioj vietoj atsisponinom. Ir neblogai, bet aš varau į centrą, kiris boksu. Jei galim palikt, išeinam. Okei. Taip ramiai išeinam, viskas kontroliuojama. Ok, viskas, mes renkamės truputėlį power kubus, o taip pat galiu sakyti. Na, o... Visio, manau, kad jau džesi minus. Mes turim jau 8 bankės power kubus. Tai aš žinau, kad... Nemanau, kad kažkas slėpsis. Todėl viskas, ok. Gal dėl to sklydau.